šalies nelaimėtų rungtynių seriją, kuri tęsiasi dar nuo lapkričio mėnesio penktos dienos. Tomas Dimša po Sauliaus Kulviečio perdavimo. Krauna kamuolį iš viršaus. Lietuvos rytui kol kas ne vienas krepšininkas nepelnė dviženklio taškų skaičių. Šulskis lysteli. Tačiau kaip minėjau, visi aikštėje pasirodė krepšininkai. Yra pelnė taškų Rokas Giedraitis. Paliekas krūvą piršto ant baudų, ant lanko. Šiose rungtynėse 51-35 plus 16.